I have a great time with my life, and I want to share it. Labas rytas, labai na, labas vakaras. Šiandien, draugai, trenis. Pirmas jų paskaitas yra matematikos, todėl teks tikrai taip 3 valandas gražiai pasidėti matematikos paskaituose ir patirti dar vieną kosmosą. O taip, draugai, pasportavom, dabar varysime nusiprausti. Turime, draugai, nastavą dieną ir dėliojame šį epizodą. Tėve, varame paskaitą, visim 2 valandų esame laisvi, todėl varame pasimokinti biškį. Valia, pasibaigė paskaitas, varėm dabar reikti, nusipirksime pieną, kiek spėjo, taip, kokių gal kaldominukų užkasti ir čia varysime atgal į baraką, taip, žiūrėkit, sparkai kraunasi. Draugai, vėl baraką nuotykiai, ta prasme, vėl darysime įvairias temas, tiek daug klausimų atsakinėsime ir panašiai, todėl nusiteikite būtent tokiems pokalbėms Aivaru dieną, manyčiau labiau ir panašiai. Kartais trumpesniais, kartais ilgesniais ir įvairių temų epizodams. Ta prasme taip, kartais bus paprastas dienas, jei tai kažką daugiau veiksime, o jei ne, tai bus tokie kaip šis būtent šiandien. Tai va, tai. Senai nekalbėjom barakę, taip normaliai, todėl šiandien pradėkime ties jūsų klausimus, kurias turite. Ir žinoma, uždavinėkite man daugiau jų, jei norite juos, ta prasme, kad atsakyčiau kitame savo epizode ar panašiai. Todėl, davai, pradedam. Biškį kažko kaklą pradėjo kirsti, prasme, nežinau kas yra, bet praeina vėl gerai, tada vėl tai pradeda kirsti vulgarą, bet... Gerai, pirmas klausimas, kodėl su Honda nebevažinėjom? Pirmas dalykas, laukia pilnas sniego, bet tai nėra pasiteisinimai, tikrai nebuvo sniego momentas ir panašiai galėjom įsikurti, bet tiesiog susimu, nusprendėme to nedaryti gal greičiau, ta prasme, turėjome daug kartų, ta prasme, daug noro, ta prasme, kad važiuoti su Honda ir panašiai, bet... Pirmas dalykas, kad reikia mums naują akumuliatorių nusipirkti žiemą, mes jo nenorime pirkti, ta prasme geriau iškart pavasarį nusipirkti ir visio. Na kiek ten kainuoja 15 eurų, tai čia minimaliai, bet tiesiog vis tiek. O taip bandėme mašiną dar kažkada pasijungti, yra epizodas, jei neklystu, kai bandėme tos dalykus darytis. Ir panašiai tiesiog, kai aš nebeusikūrėme tos Hondas, prie jos nelindome. Ar jei naują akumą užsidėtume, būtų vėl taip brum ir viskas labai gerai, todėl... Ateityje Honda tikrai dar bus, jinai gyva, vis tik sveika, tiesiog reikia naujo akumuliatorių, tai bandysime dar ją patvarkyti biškį, ta prasme, apsaugas naujas uždėti, jai tikriausiai muzikos klavėjas gal kokias intaisyti, nu žodžiu, paeksperimentuosime su ja dėl to, kad ten yra žvėris, kurį galima tobulinti, ne? Tai va, būtent toliau su klausimais, tai tiesiog, ką manau apie kaimo žmonės, jaunimą, nu, kaimas, geras lygas, mėgstu kaimą normalų žmonės, ta prasme, bent jau atviri, o tai yra labai gerai. Dažniausiai bent jau atviri, ta prasme, nes bent jau tai pliusas, o minusai kokie, tai nežinau. Tikrai nežinau, ta prasme, gal tik tai įsilavinimo atžvilgiu, jei, ta prasme, neturi galimybių normaliai mokytis ir šeimoje, ten pavyzdžiui, nėra tų normalių dalykų, bet jei šeima tvarkinga, viskas normaliai, tai tada jie turi įsilavinimą ir viskas yra gerai, todėl šiais laikais jau nebegali vartoti kaimo termino, nepagalvodamas, kad gali būti ir kaime įsilavinus ir kažkas tokio, todėl... Mano nuomonė yra gera apie kaimo žmonės. James Bond. Kalbant apie profesinės mokyklas, šiaip, manyčiau, geras lygas, ta prasme, priklauso profesinės mokyklas, kokias jis yra, ar turi jas gerą vardą, ne, nes pavyzdžiui, yra tokių mokyklų, kurios tikrai yra prastos ir jaunimas dažniausiai tenai nieko neišmoksta, tiesiog nieko tada gyvenimą nepasiekia, bet yra išimčių ir panašiai, tikrai nesiginčiu, bet aplamai, profesinės mokyklas yra geras dalykas, nes tikrai, ar tu baigsi universitetą, ar tu baigsi profesinę mokyklą, jei turi galvą ant pečių, žinai, ką nori daryti gyvenime, viską gali pasiekti, svarbiausia dėti daug darbo. O šiaip, nekalbant apie tos dalykus, o kalbant apie pačias profesinės mokyklas, tai manyčiau, ten daugiau praktikos, universitete pagrindinė teorija, todėl, visai neblogas galbūt dalykas, bet man kažkaip vis tiek prieš širdies buvo labiau universitetas, todėl jį ir ėjau. Bet tiesiog kiekvienas žmogus pasirinkimas, ką jis nori daryti. Koks mano horoskopas? Avinas. Į kam įdomu, ta prasme, gimęs kovo 26, todėl tikras avinas. O dėl kamerų pirkimo ar kažkas panašaus, nesiskundžiu šią kamerą tikrai. Gal kada nors ateityje reikės nusipirkti, bet kol kas nesu toks kažkas ten wow, arba esu paprastas žmogus, kuris tiesiog filmuoja savo gyvenimą prastai, jokių ypatingybių, tiesiog atiduoda savo širdį jums, tai man tų kamerų kažko tokio nereikia. Ką turiu, tą turiu, man tikrai nėra to, kad va, oi neturiu, negaliu filmuoti ar kažkas panašaus, todėl ateityje galbūt nusipirksime. Jei viskas bus gerai, jei viskas susiklostys teisingai, o jei ne, tai lygsime čia. Paskutinis klausimas šiandien. Kodėl nusprendimo motyvuoti tik tu žmonės, skatinti juos daryti gerus darbus? Realiai gyvenime niekada toks labai nebuvau. Buvau tas, kuris ne visą laiką darė gerus darbus, aš kažkas panašaus. Esu patyręs
įvairių dalykų tikrai neperdaugiausiai, nes mano metų patirtis dar to nesuteikia man, bet tikrai normaliai esu matęs, nesiskundžiu savo matytais ir sužinotais dalykais ir panašiai, todėl nusprendžiu tiesiog perteikti tai žmonėms ir noriu juos skatinti kažką geresnio daryti, nes aš žinau, kaip blogai būna, kai darai blogus dalykus ir žinau, kaip gera būna, kai darai gerus dalykus ir tiesiog noriu skatinti tą pozityvumą, nes tiesiog jauti, kad tai yra geras dalykas, kurį darai, todėl tai ir darai. O motyvacija ar kažkas tokio, tiesiog turi mintį šią, kad gali kalbėti va iš 10 minučių, 20 minučių apie tą motyvaciją ir panašiai, gali tiesiog tos motyvacinės kalbos tiesiog taip varyti ir sakai savo, kodėlgi ne, galbūt kažkam padės. Ir paskui, kai vienam ar kitam padeda tos kalbos, tu dar labiau nori žmonėms padėti ir tada taip gaunasi, kad tiesiog nesibaigiantis ratas juda ir visio. O kai pradėjau ar kažkas panašaus, tai žinokite tiesiog, pasikeičiau, manyčiau, mano mąstymas stipriai pasikeitė, gal subrendo ar kažkas panašaus, nežinau, bet tiesiog tada pradėjau labiau gilinti tos dalykus, mėgti tos dalykus ir visio. Žinau, kad mano balsas nėra toksai labai gal tinkamas tiem visiem dalykam ar kažkas panašaus, bet aš, jei mėgstu tai daryti, aš tai ir darau. Tiesiog, labai paprasta. Todėl galbūt kada nors ir išleisime tokį galbūt klipą neblogą, ta prasme, pavadinimu gyvenimas ir žodžius frazė pakeisti mano gyvenimą. Arba galbūt kažką daugiau padarysime, nežinau, panas toks dalykas yra, todėl matysime, kas bus. A šiaip, su klausimu šiandien. Reikia šiandien išbandyti savo naują orkite slash duinį, ar kaip čia jinai vadinasi, nu čia duinė negalėtų vadinti dėl to, kad ne duinė jinai. Reikia mums pralgintuvą, a jo užteks ar ne, įdomu, matysime. O ką valgysim, tai valia. Bet prieš pavalgymą reikiagi pasportuoti. Nu ką, 20 metų atspaudimas, ne? Bus ką veikti, pradedam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 2. Dabar vien. Taip ir gyvenam, pasportuodami biškiuką. Ir motyvuodami vieni kitas. A taip, draugai, su šiais dalykais pabaikime šios dienos epizodą. Ačiū, kad žiūrėjote. Susitiksime rytoj su kitoj epizodu. Su kitais metais prenumeruokite, siekite savo svajonių, niekada nepasiduokite. Prenumeruokite, kiek tik įmanoma. Ir niekada nenuleiskite rankų. Iki. Ja. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Kaip garsiai, ne? Nu ką. O, įkaito. Labai gerai. Ir mes dabar padarytume valį pavalgyti. Bye bye, draugai.